Tas mūsų, žinokit, atvažiavo ir Donskovas šį vakarą sakė, pasveikinsiu jubiliatą. Tai... Labas vakaras. Ateikit čia, gal arčiau į mūsų. Kokia grupė, šikazų, kaip čia. Aš nežinau, žinokit. Koti, kaip jūs čia užklydote pas mus? Hello. O, hey. Ai. Nu, važiavom. Pakankamai aiškiai viskas pasakyta, kažkur važiavo, nu, nelabai gerai dar lietuviškai išnekavo šit iš kokio koncertėlio gero. Sakykit jūs, mėlėjai, dabar, kai jūs tokio žvaigždės, ar norėtumėt miškį pas mus pabūti? Viskas atsirėmė, jeigu norą. Ai, oi, žiūrėkit, jau jie čia sušoka ir šis jau žmogelis, tik vėl rankytės juda honoraras. Viskas nuo honoraras, labai gera gradinė. Labas vakaras, poliu. Jūs visos gražios. Visos labai gražios. Ar jūs norėtumėt juos biški pasilikti pas mus? Norėtų, yra du nori. Ar jūs norėtumėt, kad čia pabūtų? Yra, norinčių. Tai aš nežinau, mėlyje, čia šokėjai, o kaip su šokėjais, ką, jūs irgi čia? Porą atleis, galim, sakė. Tai jūs įrinksim, kurie čia tau nelabai, ne? Tai nežinau, nu tai ką, persirinkim, nu tai laukim čia jūsų labai, kad atvarykit, ar pabūsit, biškai gal vėliau dar kokią dainelę, gerai? Kortelė, gerai. Plojimai jiems, mėlyje, ačiū, nu, kebrikia.